OpTV yra labai įdomus darinys mūsų informacinėje erdvėje. Viena vertus, šis YouTube kanalas yra sukurtas, kaip beje patys jie labai savim didžiuodamiesi skelbia, žurnalistų, kurie buvo dėl vienų ar kitų priežasčių išspirti iš, kaip jie tai vadina, sisteminės, arba kur nepakeitė mainstreaminės medijos. Žinot, Lietuvos žiniasklaida nėra labai aukšto lygio. Vien pasižiūrėkite tai, ką rašo ir skelbia tas pats Delfi ir LRT.lt. Ir tai tik tai leidžia mums užduoti klausimą, ką tu turi padaryti, kad netgi iš tokio fono būtum išspirtas. O ką reikia padaryti, tai stumti visišką sąmokslo teorijas, duoti žodį įvairiem mažų mažiausiai kontroversiškiem veikėjam, įskaitant tą pačią Nidą Vasiliauskaitę ir kitus. Bet kita vertus, aš nesakyčiau, kad OpTV tai yra kažkoks tai, Kremliaus ruporas ar dar kažkas. Nes vykstant karui, jie iš tikrųjų leido pasisakyti ir žmonėm, kurie yra prieš Kremlių, prieš karą. Ir kai kurios įžvalgos, kurias čia jie pristatė, net nebuvo tokios blogos. Tiesą sakant, aš jau labai ilgai norėjau reaguoti į OpTV. Tiesiog problema yra ta, kad dauguma to, ką jie šneka, yra tiesiog nekoherentiškos nesąmonės. Ir labai yra sunku komentuoti kažką, kas egzistuoja tiesiai šviesiai kalbant alternatyvioje realybėje. Tai šiek tiek pasikeitė konkrečiai su šiuo video, kuriame kalba ne kas kitas kaip pats Audrius Butkevičius. Audrius Butkevičius yra mažų mažiausiai kontroversiška asmenybė. Viena vertus, jisai sužaidė lemiamą vaidmenį mūsų nepriklausomybės atgavime. Jis yra signataras, jis derėjosi dėl rusų karių išvedimų iš Lietuvos. Jis tikrai yra padaręs nemažai gero Lietuvai. Bet tada jis sugebėjo prasileisti baudžiaką už kyšininkavimą. Taip pat jisai garsėja savo visai įdomiomis nuomonėmis ir pasisakymais. Dėl to jisai balansuoja truputį ant politinio uždarbio ribos ir pagrindinės partijos truputėlį jo baidosi. Kita vertus, jo nuomonės ir pastebėjimai yra visai įdomus ir labai džiugu, kad OpTV jam visgi davė pasisakyti. Tad paklausykim, ką jis turi pasakyti apie karą Ukrainoje ir kodėl NATO, ne Ukraina kažkodėl, bet būtent NATO laimi prieš Rusiją didelių skirtumų. Pažiūrėkime. Jei kaip suprantu, čia yra tiesiog ištrauka iš kažkokios didesnės laidos. Šiaip tai čia yra problema su OpTV, aš niekada neturėjau kantrybę žiūrėti jų ilgų video. Tai iš tikrųjų aš manyčiau, kad yra visai gerai, kad jie iškerpa va tokias įdomiausias vietas. Kitu atveju aš turbūt nebūčiau radęs, kas čia buvo pasakyta. Kita vertus, šitas 13 sekundžių intro, manau, tikrai atbaidytų daug žiūrėtojų, nes jame nieko nevyksta. Na, bet bent jau kažkas prasidėjo. Ir iš karto galiu perspėti, kad šitas video įsivažiuos gan lėtai, bet kai įsivažiuos, bus visai įdomus. Tai žiūrim. Norėčiau įsiterpti trumpam, nes mes truputį prieš laidą šnekėjom to klausimu. Ten buvo toks keistas vakar ar užvakar pono Borelio pareiškimas Turkijoje, kur jisai ten... Dabar aš žinau, kad nemažai iš jūsų laukia, kad aš pasakyčiau kažką apie jo akis. Ir aš to nedarysiu, nes aš kritikuoju tik tai tą išvaizdą, kurią žmogus pats pasirenka turėti ir gali įtakoti. Aš iš tokių dalykų nesijokiu, nes jie yra nesvarbus ir jie žmogaus neapibrėžia. Ten vėlgi, liktai interviu buvo, pradinis interviu buvo spausytas turkų kalboje, paskui jisai buvo verstas į anglų kalbą, paskui jau kažkas įvertė ir lietuvių kalbą, ir ten neva tai Borelio. Atkreipkite dėmesį, kad jie net patys pastebi, kad šaltiniai, kuriais jie remiasi, yra super sudėtingos kilmės, ir nors jie patys tai pastebi, paskui patys tai komentuoja. Jis pasakė tokią frazę, kad galima galimybė, kad Putinas, Putinas Rusija bandys, kaip sakoma, ten ar organizuos provokaciją prieš vieną iš NATO valstybių. Tai man nuskambėjo labai pavojingai. Ja, tai dabar aš iš karto atsakau. Žinoma, mes pabandėm gauti tikrąjį tekstą ir tik... Kas tie mes? Ar kas nors apibrėžė, apie ką aš čia kalbu, jis ką turi kažkokią tai trejų komandą? Tikrajam tekste to nėra. Brelis sako, kad Rusija gali atakuoti vieną ar kitą NATO valstybę. Tai nebuvo jokia ten tiesioginė užuomina, kad būtinai atakos, ir tuo labiau nebuvo ten minties, kad ta valstybė bus Lietuva, apie ką čia to ir pasigavo, reiškia, visuomenės gazdintojai. Reikia turėti galvoje, kad Lietuva yra iš tikrųjų viena
silpniausių NATO grandžių, būtent dėl Suvalkų koridoriaus. Tad galbūt ir nėra prasmės panikai, bet kita vertus mes tikrai turime atsižvelgti, kai protingi žmonės sako tokius dalykus. Ispanija, tai va tokių gazdintųjų yra daug, kaip ir moterėlių, kurios sako, kad o, karas neišvengiamas, reikia eiti į karą. Ne? Aš turiu omeny šitą karingą tetulę, kuri buvo mūsų prezidentė. Atkreipkite dėmesį, kad naratyvas šia didžiaja dalim pradedamas konstruoti būtent nuo to, kad jinai yra moterėlė. Kaip galima vertinti jos pasisakymus karo pradžioje yra kiekvieno reikalas ir aš to čia nedarysiu. Bet kas man kliūna, kad pats pagrindas šito prieštaravimo yra ne dėl to, kad jinai kažką pasakė neteisingai, ar dėl to, kad galbūt jinai yra per daug garši. Tai ateina tik pas to. Pirminis argumentas yra kovingos moterėlės. Šiaip tenka pripažinti, kad Lietuvoje seksizmo, ypač politikoje, tikrai dar yra labai daug. Andi, tai esmė ne tik tai tame, kad karų reikia ruoštis, bet esmė yra tame, kad į karą reikia ateiti tuo laiku, kai tau naudinga. Tai dar kartą sakau, tie, kas planuoja štai šitą... Ta prasme, į karą niekada nėra gerai ateiti. Čia yra kažkoks iš viso 19 ar netgi 20 amžiaus mąstymas. Ta prasme, karas yra blogai ir jo reikia vengti iš paskutiniųjų. Tiesiog turint galvoje mūsų realijas, geriausias būdas išvengti karo yra ruoštis karui. O jis čia dabar šneka, lyg čia kažkas kažkur nori įeiti? Čia ką, Lietuva nori pult Rusiją? Klausom toliau. Konfliktas su Rusija, jie planuoja, kad konfliktas su NATO ir vakarų pasauliu prasidėtų kaip galima vėliau. Kodėl jis iš viso turi prasidėti? Ukraina de facto sunaikino rusų kariuomenės puolamąją galią. Ta prasme, rusai šiuo metu jau yra praradę daugiau tankų, negu jie pagamino per paskutinius 30 metų. Jau nebekalbant apie tai, kiek jie neteko kadrų ir karininkų. Karas tarp NATO ir Rusijos, mano nuomonė, šiuo metu visiškai nebeįmanomas. Dabar žiūrėk, kaip visada, bet kuriam konflikte, laiko faktorius yra esminis. Dabar, kas įvyko per šitą galimybę išlošti laiko? Pasižiūrėk. Išlošti laiko kam? Pasiruošti užpulti Rusiją? Aš iš tikrųjų nelabai suprantu, linkojus į Lenkę. Ką išlošė vakarai, nereaguodami iš karto? Visų pirma. Šiaip tai vakarai sureagavo galbūt ne taip stipriai, kaip norėjos, bet labai iš karto. Praktiškai jau pirmosiom karo dienom buvo didžiulės sankcijos. Ginklai pradėjo važiuoti iš visos Europos praktiškai tą pačią dieną, kai karas buvo paskelbtas. Jau nebekalbant, kad nemažai šalių iš NATO ir Europos pasiuntė savo ginkluotę praktiškai dar iki karo, įskaitant lietuvius, britus ir amerikiečius. Tad kol kas jo analizės pradžia nėra labai stipri, deja turiu pripažinti. Jie leido Rusijai bankrutuoti karinių požiūrių. Va čia tai teisybė. Paaiškėjo, kad Rusijos gale yra ne tokia, kaip jie demonstravo. Taip. Na, vėl, jeigu ir, kas, ir netgi ne tokia, kaip kai kurie vakaruose įsivaizdavo. Jeigu kas nors išskirtinai naivus žmogeliai galvoja, kad reiškia, NATO pateikė Ukrainai ginkluotę va čia pat dieną iki puolimo, tai tie yra labai naivus. Sprendi? Taip, tai iš tikrųjų, kaip suprantu, NATO šalis ir vakarai labai prisidėjo prie Ukrainos kariuomenės modernizavimo nuo pat 2014. Aš net esu girdėjęs, kad dalis Ukrainos specialiųjų pajėgų buvo treniruojami mūsų aitvarų. Ir turint galvoj, kaip sėkmingai ukrainiečiai kariauja lengvųjų pėstininkų formacijom, aš manau, kad tai yra tikra teisybė. Ko puikiausiai, visiems buvo žinoma, kad Rusija atakos ir Rusija puls. Ukraina buvo... Šiaip. Jeigu atvirai, aš ruošdamas iš šiam video pažiūrėjau dar kelis Butkevičiaus pasisakymus, įskaitant galbūt tokiose vietose kaip Alfa LT YouTube kanalas, ir jis vasario 9 sakė, kad puolimo nebus, nes jisai yra visiškai nelogiškas. Ir šiaip tai jisai buvo teisus, šitos puolimas buvo visiškai nelogiškas. Tiesiog galbūt truputėlį juokinga žiūrėt, kaip ekspertai, kurie iš pradžių sakė, kad puolimo nebus, dabar sako, kad čia viskas buvo akivaizdu. Na, tiek, kiek dėl jos išskirtinai neefektyvios vadovybės buvo galima, jiems buvo suteikta ginkluotė. Ir ukrainiečiai, kurios ganėtinai ilgą laiką ruošė vakarų specialistai, labai efektyviai atakavo
Rusijos įsiveržusius kariškius. Taip. Gal tik tai man yra keista, kai šiandien neefektyvė Ukrainos vadovybė. Tiesą sakant, kiek aš esu skaitęs karo apžvalgininkų komentarų, tai kaip tik yra kalbama, kad Ukrainos karininkai vadovauja labai efektyviai ir labai kompetitingai. Čia vat klausimas, ką jisai tiksliai turėjo galvoj. Ypač kai prieš tai jisai lygtais pagyrė ukrainiečius ir dabar gyrė už efektyvų darbą. Ir mes turėjom vaizdelį, kai nuo pat pirmos dienos Rusijos kariškių kolonos buvo stabdomos, daužamos, paimta galybė belaisvių, žuvo galybė žmonių. Na, davai, nebeatpasakosim viso šito, nes mes kalbam ne apie tai. Taip, bet tai pagaliau dar, kad patikslinti iš tos pačios Rusijos ateina pranešimai, kad Putinas išformavo taip vadinamą FSB penktą valdybą, o penkto... Šiaip kas man užkliuvo, arba aš neatkreipiau dėmesio, kai su Butkevičium tai darė, bet kai kiekvieną kartą, kai parodė mūsų Kestutį, ne, Kestutis Skrebi, vos ne kiekvieną kartą yra parašoma, kas jis toks yra, kai su Butkevičium tas nėra daroma. Atkreipkite dėmesį, kaip parodo va, tokį ilgesnį laiką dideliu planu. Čia važdau ką, kad žmonės nepamirštų, kas jis toks yra? Įdomu. To FSB valdyba buvo būtent ta, kuri užsiemė politinę žvalgybą Ukrainoje, kuri vertino situaciją, visą kitą. Kaip tiesą sakant, informacinio triukšmo, kas tiksliai vyksta Rusijoje šio karo metu yra be proto daug. Eina žinios, kad Šogu nori nuverst Putiną. Tada eina žinios, kad Šogu yra pradingęs. Tada eina žinios, kad FSB nori nuverst Putiną. Tada eina žinios, kad kariuomenė nori nuverst Putiną. Tada eina žinios, kad oligarchai nori nuverst Putiną. Tada eina žinios, kad kadirovcai kovoja su FSB. Tada eina žinios, kad rusai patys ir rusus šaudo už frontį. Vėlgi, mes turbūt daug metų nesužinosim, jeigu sužinosim iš viso, kas iš tikrųjų dėjo su Rusija per visą šitą laiką. Ir dėl to man galbūt kliūna, kad taip drąsiai yra konstatuojama, kad vat buvo ta FSB valdyba išardyta. Ir net jeigu jinai buvo, ką tai reiškia, kur pasidėjo tie kadrai, ką jie dabar daro? Tai jau ateina ir tokia informacija, kad iš tikrųjų ten tai, kad jau kaltų paieškos yra. Nušalinamas. Vat, kad kaltų paieškos ten vyksta, aš beveik nebejoju. Generalinio štabo viršininkas. Bet tai reiškia, kad per šitą laiko periodą potencialūs Rusijos sąjungininkai pamatė ir suprato, kad nebus lengva pasivaikščiojimo. Nebus lengva pasivaikščiojimo ir... Čia beje irgi teisybė. Kad jų tas vadas nėra toksai, reiškia, efektyvus ir galingas. Kokie tie yra sąjungininkai? Nu, žinoma, tai yra Iranas. Ar Iraną galima vadinti Rusijos sąjungininku yra, aišku, geras klausimas. Čia gal greičiau gaunasi, kad mano priešas yra mano draugas. Tai turint galvoj, kad Iranas kaip ir dalyvauja Sirijos konflikte ir Rusija ten dalyvauja, tai jie tiesiog yra tokie kaip ir susimetę. Kita vertus, šiaip visai įdomu būtų pasižiūrėti jų bendradarbiavimą. Pavyzdžiui, kiek tarkim Iranas iš Rusijos perka vienokios ar kitokios ginkluotės. Kažkaip niekada neįsiminė, kad tai būtų daug. Plius dabar JAV su brandoliniu susitarimu bando kaip įmanoma labiau atriboti Iraną ir patraukti jį į savo pusę. Tai iš tikrųjų geras klausimas, kaip konkrečiai su šitos sąjungininkų gaunas. Žinoma, tai yra tam tikrame laipsnėje Kinija, nors turi gražu ne tokiam, kaip buvo galvojama. Šiaip? Kinija yra sąjungininkas daugiau ant popieriaus, ypač turint galvoje, kaip jinai pažemino Putiną per žiemos olimpinės žaidynės. Jeigu nežinot, apie ką kalbu, paguglinkit, žinokit, istorija yra neįtikėtina. Žinoma, tai ten koks nors, reiškia, Maduras iš Venezuelos. Vėlgi, nuperkamas žmogus. Man atrodo, vos ne pirmom karo dienom buvo išvyka amerikiečių diplomatų į Venezuelą, veikiausiai su pasiūlymu mažinti sankcijas, jeigu bus atsukti naftos kraneliai. Ir tai tiesiog parodo, kad Rusija neturi ideologinių draugų, jinai tiesiog suformavo aplink save atstumtųjų ratelį, prie ją paliks vos tik pasidarys nenaudinga būti su Rusija. Vat ką gauni, kai neturi vertybių? Nu, Baltarusija. Nu, Baltarusija nėra sąjungininkas, Baltarusija yra tiesiog jo vasalas. O Lukašenka tiesiog yra Putino šuniukas. Kita vertus, Lukašenka laikosi visai neblogai nepuldamas į šitą karą. Kita vertus, Baltarusiai nėra rusai. Jie neturi ko mirti šitam kare. Ir kiek aš suprantu, pagrindinė baimė yra ta, kad jeigu Lukašenka įsakys savo kariuomenei važiuoti į Baltarusiją, tas su mielu noru tiesiog gali apsigręžti ir atvažiuoti į Minską pasikalbėti su Lukašenka asmeniškai.
Baltarusija. Mūsų politikų dėka. Ką? Kodėl? Ta prasme, aš jis turiu galvoju, kad mūsų politikai nepadarė pakankamai, kad Lukašenka neliktų savo postę. Čia gaunas, kad Lukašenka yra Putino glėbi, nes mes jį nustumėm? Ta prasme, kaip mes galim bendarbiauti su diktatorium? Vat dėl tokių vietų aš negaliu rimtai žiūrėti į OPTV, nes esant bet kokiai galimybei, yra užvažiuojama ant mūsų valdžios, nesvarbu, ką jinai daro, net jeigu jinai daro teisingą dalyką. Šiuo atveju nepripažinti tarakono, kuris Baltarusiją nori padaryti Bulbistanu. Visai teisingai, bet dabar žiūrėjau, kas gaunasi. Baltarusija ir Batka trypčioja. Ir jis siunčia visokius ženklus ukrainiečiams, sakydamas, kad laikausi, kol galiu. Taip. Ir... Lukašenka laikos turbūt dėl to, kad jis šiuo atveju nežino, ko jam reikia bijot labiau. Nes jeigu jis pasiūs savo karius į Ukrainą ir Ukraina laimės, jo laukia kartuvės. Bet jeigu dabartinė Rusijos valdžia išplauks, Lukašenkos laukia arba tas su Novočiku. Vat ką gauni, kai pasirenki būti diktatorium. Ir ukrainiečiam tai yra labai didelė, nu kaip pasakyt, labai didelė pagalba ir tikimybė, kad jeigu Batka pats nelys, tai šitas karas bus lengvesnis. Ne? Vėlgi, Baltarusija jau padarė blogiausią, ką galėjo padaryti, tai jinai atidarė puolimo koridorių per Baltarusiją link Kijevo, dėl ko Kijevui labai ilgai grėsė tikras pavojus, bet kita vertus, Baltarusijos kariuomenė yra maža ir niekam tikus. Ta versa, Baltarusijos karinis biudžetas yra mažesnis už Lietuvos. Pasiskaitykit, tai turint galvoje, kad ukrainiečiai jau yra nužudę tarp 10-15 tūkstančių rusų, ką dar prasčiau parengti, prašiau apginkluoti ir prašiau motivuoti Baltarusiai be gali pakeisti viso iš to mėsmaliai. Žiūrėkim toliau. Kiniečiai. Kiniečiai padarė visą eilę pareiškimų ir net balsavo Jungtinių Tautų saugumo taryboje smerkdami Rusijos ofenzyvus. Man atrodo, jie susilaikė. Parašykit komentaruose, kaip buvo iš tikrųjų. Venesueloje yra aiškiai tariamas dėl to, jog užblokavus Rusijos naftą bus išmesta Venesuelos nafta. Taip. Ir po truputį korumpuojama šitie barzdylos iš Irano, ne? Na taip. Visų pirma, ką reiškia korumpuojama? Ta prasme, tiesiog su jais yra tariamasi, kaip normalizuoti santykius. Vėlgi, ar duot branduolinę programą Iranui yra fundamentaliai saugu, yra kitas klausimas, bet mes šio neaptarinėsim. Man greičiau kyla klausimas dėl panaudotų žodžių ir galų gale panaudoto simbolio. Barzdylos? Na, žinot, jeigu mes turim seksizmą, kaipgi be rasizmo? Taip, taip. Ja, taigi, tai va čia yra tas laiko faktorius. Ja. Žinoma, jis yra, tas laikas yra nusipirktas ukrainiečių krauju. Bet tai yra karas. Karas yra toks dalykas. Ir karas nėra graudulingų moteryčių reikalas. Vėl seksizmas, ta prasme, o jūs manot, vyram nėra sunku per karą? Jūs manot, kad vyrai nori karo? Dabar šiandien, kaip ir sakiau, Butkevičius yra kontroversiškas. Jo nuomonės yra įdomios, jų galima išklausyti. Man iš tikrųjų būtų labai įdomu, kada nors su juo pasišnekėti, nes žmogus turėtų papasakoti neįtikėtinai įdomių istorijų. Bet kita vertus, matos, kad žmogus yra iš tikrai super senos kartos, su dauguma dalykų, kurie yra būdingi tiem žmonėm. Tokių kaip rasizmas, seksizmas ir panašiai. O gaila. Tai štai... Kodėl nėra tos akimirksninės reakcijos? Tai yra pirmas dalykas. Dabar... Kitas dalykas, dar va, grįžtant prie sąjungininkų, čia buvo toks įdomus pranešimas, irgi labai įdomi jūsų nuomonė, kad Putinas nelatai kreipiasi į vėl jo vardą parodė. Kinija pagalbos konfliktas su Ukraina. Vėlgi taip, iš kai kurių šaltinių, kiek tai realu, kiek nerealu. Ja, čia yra, ar čia vėlgi tik tai bandymas pavaizduoti, kad jau Rusija antiek nusilpus, kad jau turi šiandien kreiptis pagalbos į Kiniją ar kokie kiti dalykai. Šitą Jungtinių Amerikos valstijų spauda. Taip. Vėlgi, Jungtinių Amerikos valstijų spauda labai tiksliai atspėjo, kad taip, karas bus. Ir atkreipsiu dėmesį, kad Bidenas de facto pasakė, kad veiksmai prasidės vasario 16, tada iš jo labai stipriai žvengė, bet kita vertus paskui pradėjo lysti žinios, kad video informacija ir kitos rusų klastotės ir buvo pradėtos filmuoti vasario 16. Tai gali būt, kad vasario 16 tiesiog buvo diena, kada buvo konkrečiai pradėta ruoštis invazijai, įskaitant preinvazinius veiksmus. Dėl to aš nenurašyčiau to, ką kalba amerikiečiai šiuo atveju.
Jie kol kas rodo, jog yra ganėtinai tikslus tame, ką jie šneka ir supranta, kas vyksta. Į tai kiniečiai momentaliai reagavo, atsakydami, kad jie negavo jokio kreipimosi. Jo, o kada mes tikėjom kiniečiais? Tikėti kiniečiais yra tas pats, kas tikėti rusais. Vėlgi, nors dabar kova vyksta prieš Rusijos federaciją, niekada nepamirškit, kad galutinis bosas visame šitame geopolitinėme žaidime yra Kinija. Nes jeigu Rusija turi ekonomiką, kuri yra vos truputėlį didesnė negu Ispanijos, kas reiškia, kad jų karinis ir industrinis potencialas yra nykstamai mažas, bent jau palyginus su JAF ar NATO, tai vat Kinija iš tikrųjų gali sukelti problemų tiek dėl savo industrinio potencialo, tiek dėl savo ekonominio potencialo, tiek galų gale dėl to, kiek daug žmogiškųjų resursų jie turi. Skirtingai nei Rusija, kuri turi tiek pat gyventojų, kiek Lenkija, Ukraina, Rumunija ir Baltijos šalis kartu paėmus. Nu, būtų keista, jeigu kitaip pasakytų. Ja, ja. Na, ką tai reikštų? Tai reikštų? Ką iš esmės tai reiškia? Kad greičiausiai jie tos pagalbos neduos, jokių būdų, ar ne? Jeigu duos, tai kažkas kažkokiu būdu labai slapta. Šiaip čia jis paliečia įdomią mintį. Jeigu mes kalbėjom, kad Batka balansuoja labai įdomioj pozicijai, tai kiniečių pozicija yra dar savotiškesnė. Pasižiūrėkim realistiškai. Kinijai ir Rusija nerūpi. Rusija yra silpnas sąjungininkas. Tiesą sakant, Rusija turbūt galima būtų traktuoti netgi kaip konfliktinę problematišką valstybę su sunkiai prognozuojama vadovybė. Bet ko Kinam reikia, tai yra Sibiras. Tiksliau gal net ne Sibiras, o Sibire esančių resursų. Nes kad Kinijos pramonė judėtų į priekį, jai reikia energijos, jai reikia žaliavų. Man atrodo, čia dar prieš karą buvo naujienos, kad užbrangus naftą ir dujom buvo priverstos stot kiniečių gamyklos, nes jų elektrinės tiesiog nebeipirko resursų. Ir tai reiškia, kad kiniečiai turi žaisti labai specifinį žaidimą. Nes vėlgi, jeigu Rusijos federacija pralaimės ir dabartinė jos vadovybė bus pakeista, o kiniečiai bus palaikę Putiną, kiniečiai bus labai, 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 labai blogoj padėty. Kita vertus, jeigu Putinas ir jo valdžiai išsilaikys kažkokiu stebuklingu būdu, ir kiniečiai bus parėmę ukrainiečius arba bent jau pasisakę priešiškai, tada Putinas tikrai nenorės su jais labai draugauti, nors veikiausiai bus priverstas. Pridėkim ant viršaus tai, kad jeigu kiniečiai bus per daug draugiški su rusiškom įmonėm ar Rusija bendrai, jiem grės irgi kažkokios tarptautinės sankcijos. Rusijos rinka ir ekonomika tikrai nėra adekvatus pakeisti dabartinio bendradarbiavimo su vakarų pasauliu. Ir mes turim poziciją, kai kiniečiai privalo šokti šitą keistą šokį, kur vienu metu jie abu ir palaiko ir peikia. Vėlgi, man atrodo, kiniečiai visada susilaiko jungtinių tautų balsavimuose, kurie susiję su šita situacija. Taip pat, man atrodo, kiniečiai pateikė nekarinės pagalbos Ukrainos pabėgėliam. Bet tuo pat metu jie jau oficialiai pareiškė, kad jie traktuoja, jog šito konflikto kaltininkė yra NATO, nes NATO tiesiog plėtėsi per nelygą arti Rusijos sienų ir išprovokavo tokią Rusijos reakciją. Tad vėlgi, va kokius keistus politinius diplomatinius šokius tenka šokti, kai neturi vertybinės užsienio politikos. Bet aš manau, kad jie nerizikos šitą žaidimą dėl to, kad potencialus partneris apsidergė. Visais įmanomais būdais pademonstravo amoralų ir niekšišką elgesį, aš turiu omenyje. Tas be kiniečiam derūpė amoralus ir niekšiškas elgesys. Tai yra valstybė, kuri turi koncentracijos stovyklas, kur realiai naikina vieną iš savo mažesnių tautelių. Jiem etika nerūpi? Visa Mariupolio istorija naikinimo, Charkovo naikinimo istorija. Vėlgi, čia yra nepalyginami atvejai. Rusai bent jau gali bandyti kažkiek atsikalbinėti, kad ai mes čia bombarduojam civilius taikinius, nes ten nacijai, kurie šaudo į mūsų slepęs. Kas beje yra netiesa. O kiniečiai tiesiog turi koncentracijos stovyklas, kur žmonės dirba vergiškomis sąlygomis, vyksta sterilizacija, žmonių perauklėjimas ir panašiai. Kiniečiam tikrai mažiausiai rūpi, ką rusai daro Mariupolyje ar Charkive ar likusiai Ukrainai. Civilių gyventojų žudimo istorijos Kijevo apskrityje. Taigi, kiniečiam lyst iš šito reikalą yra labai ir labai nenaudinga. Šiaip iš dalies taip, nes jeigu kiniečiai šitai lystų, juos pradėtų smerkti vakaruose labiau negu smerkia dabar. Ir kiniečiai iš tikrųjų daug metų dirbo, kad sukurtų šitą aurą, kad jie yra žiauriai pažangus, kiek jie greitųjų traukinių pristatė, kaip jie pakėlė kiniečių tautą iš skurdo.
Kita vertus, jeigu aš gerai suprantu, už viso šito fasado slepiasi žymiai žiauresnė teisybė. Vien ką reiškia, kad jeigu gerai suprantu, Kinijoje nėra tokio dalyko kaip valstybinės pensijos. Ir patikėkit manim, aš čia kalbu ne iš to, kad aš čia kažko kažkur esu prisiskaitęs. Aš buvau Pekine dar 2019 metais. Ir žinot ką? Aš džiaugiuosi, kad jie mum įvedė kažkokias sankcijas ir dėl to man nebereikės kristi atgal. Buvo žiauriai nemalonu. Gal nereikia, kad nors apie tai video padarysiu. Todėl, kaip ten nebūtų, aš nemanau, kad Putinas yra taip nusilpęs, kad jam reikėtų iš kiniečių pagalbos. Jis yra nusilpęs. Ta prasme, kai ukrainiečiai randa, jog rusų kareiviam buvo duoti daviniai, maisto daviniai, kurių galiojimas baigęs dar 2015-ais, ar pasižiūrėjus, kokius trantus realiai rusai dabar jau pradeda vežti frontą, ir aš turiu galvoj atgyvenusius tas 72A tankus, kurių gamyba yra dar giliai Sovietų Sąjungos laikais. Rusijos kariuomenė yra šakės. Ir aš tikrai nesistebiu, jeigu jie prašo netgi tokių bazinių dalykų, kaip kad maistas, kuras, šoviniai. Dabar aš manau tikrai yra priežastis, kodėl rusų kareiviai tiek maroderiauja ir kodėl Rusija de facto legalizavo šitą maroderiavimą. Bet jam reikia pagalbos kaip politinio žingsnio. Taip. Jam reikia pagalbos iš Kinijos kaip tam tikros demonstracijos, kad jis turi tokius užnugarius. Na? Va čia tikrai, manau, yra labai logiška išvada. Žinoma, kiniečiai tą ko puikiausiai supranta. Bet taip palau, jie nesakė, kad čia yra antis išgalvota Amerikos žiniasklaidos. Ta prasme, jeigu tai yra netikros naujienos, kam tai tiek aptarinėja? Bet jeigu tai yra kažkas realistiška ir kažkas, ko, kaip dabar aiškėja, Putinui veikiausiai reikia, tai kodėl pokalbį apie tai pradėti nuo to, kad suabejot, ar tai yra iš vis tikra? Vėlgi, truputį disonansina man čia. Ir dabar, jeigu jie tą padarytų, tai žinoma, čia būtų nusižengimas tūkstantmetiai Kinijos politikai. Bet leisk. Kokį tūkstantmetį politikai? Man reikia daugiau detalių. Mes čia ką kalbam apie jų izoliacinę politiką? Tai geriausias variantas, kurį aš jums galiu duoti. Dar grįžkim prie to NATO ir naikintuvų ir kitų dalykų. Smandė, vėl, vyrukai tiek NATO, tiek Jungtinės Amerikos valstijose ėmė ir paskaičiavo, jog tie ten naikintuvai, kurie būtų atiduoti į Ukrainą, jie nesuvaidintų tokio esminio vaidmens ir jokio persilaužimo, kuris reiškia, galėtų ukrainiečiams stipriai padėti. Galbūt persilaužimo ir staigaus pokyčio kare tai neatneštų. Bet taip pat 70 karinių lėktuvų, kuriais ukrainiečiai galėtų naudotis ir kurie bent kažkiek prisidėtų prie ukrainiečių karinių pajėgų, būtų kažkokia paspirtis. Šitam kare kiekviena papildoma karo diena reiškia žūstančius ukrainiečius. Ir taip, galbūt lėktuvų davimas karą sutrumpintų kokiom 3-4 dienom, kas galbūt netrodo daug, nes karas vyksta jau virš mėnesio, bet tai yra 3-4 dienos, per kurias nežūsta ukrainiečiai. Vėlgi, aš nemanau, kad čia yra kažkokie labai dideli skaičiavimai ar dar kažkas. Mano hipotezė yra tokia, kad šitas karas pagavo NATO ir vakarus sėdint ant tualeto be kelnių ir staiga paaiškėjo, kad kleptokratas, kuris valdo Rusiją, iš tikrųjų pradėjo Europoje didžiulį karą. Kai iki tol buvo manoma, kad jeigu pakankamai gražiai su juo bus bendraujama ir galbūt per nelygiam bus nesipriešinama, jisai pasitenkins tuo, kad jis tiesiog voks, pastumdys savo kariuomenę, tai prie vienos, tai prie kitos sienos ir viskas. Ir štai prasideda karas. Ir mes turim situaciją, kai praktiškai visa vakarų Europa, kuri iš tikrųjų turi industrinį ekonominį potencialą turėti adekvačias kariuomenės, mažino karinius biudžetus, mažina savo kariuomenės kryptingai ir pastoviai kelis pastarosius dešimtmečius. JAV savo ruoštų turi fokusą Azijoje, kur mes turim Kiniją, Japoniją, Koreją ir kitas kylančias galias, ir visi ten beje ginkluojasi beprotiškai. Ir tada mes, aišku, turime rytų europiečius, kurie supranta Rusijos grėsmę, bando ginkluotis, bando didinti savo kariuomenės, bet tiesiog neturi ekonomikos, kad galėtų įpirkti naujausią ir geriausią ginkluotę. Ką vien pasako, kad rumūnai iki šiol naudoja MiG-21, kurie iš principo yra reliktai, dar spėja pakariauti tiek Vietname, tiek Izraelio arabų karuose. Ir pasirodė ten super blogai. Ir mes realiai turim situaciją, kai galbūt rytų Europa norėtų atiduoti savo karinę techniką Ukrainai, bet tada jie de facto liktų be labai daug savo technikos.
O JAF neturi mechanizmų, kaip atiduoti savo rezervo lėktuvus tom šalim kaip pakaitalo. Iš viso, jeigu JAF įsiveltų į rimtą karinę konfrontaciją su Kinija, jiem tų rezervų reikėtų patiem. Ir štai mes ir gaunam tripčiajimą vietoje, kad tie, kurie gal nori atiduoti, negali atiduoti, tie, kurie galėtų taip finansuoti ir duoti pakaitalus, neturi tą mechanizmą ir turi kitus prioritetus, o galų gale, kol visi tripčiaja vietoje, miršta ukrainiečiai. Liūdna. O štai prarasti tą laiką, per kurį bankrutuoja Rusija visų akivaizdoje, būtų galima. Dėl to, kad tai būtų, tai kas yra vadinama kazus belli, tai būtų galimybė atakuoti vieną iš NATO šalių, reiškia... Bet jeigu NATO laimi ir jeigu Ukrainoje, kaip sakė mūsų garbus pašnekovas, Rusija apsišiko, su kuo ta Rusija atakuotų tas Europos šalis, net esant tam kazus belli? Ir galų gale tas kazus belli jau seniai egzistuoja. Rusai patys pasakė, kad ginklų tiekimo konvojus jie prilygina taikiniams, kuriuos galima atakuoti. Ir NATO į tai reaguoja, perkeldama vis daugiau ir daugiau karių į rytų Europą, skaitant ir amerikiečkas Patriot sistemas į Lenkiją. Na ir žinoma, NATO jau perdavė nemažus kiekius savo turėtų rusų kilmės prieš lėktuvinių sistemų. Jas galima žymiai lengviau pakeisti atiduodančių šalių arsenaluose ginkluoti iš vakarų, ir jinai taip pat labai stipriai prisidės prie Ukrainos gynybos. Tad vėlgi, kazus belli, aš nemanau, kad tai yra pagrindinė problema, nes kaip beje parodė Ukraina, rusai gali pult net ir neturėdami normalaus kazus belli. Toliau įvedinėti sumą ištipi ir įvairią Putino agentūrą NATO šalių tarpę, kas čia kaltas, kas ką užpuolė. Todėl buvo priimta sprendimas nerizikuoti šitą. Ir... Vėlgi, galbūt tas buvo tiesa pirmą karo savaitę, bet šitas video yra ganėtinai nesenas. Ta prasme, jisai yra maždaug savaitės senumo, kai aš įrašinėjau, ir kovo 17 jau buvo... akivaizdu, kad Rusija de facto neteko puolamojo potencialo. Tad vėlgi, aš nežinau, kada šita konkrečiai laida buvo įrašyta, bet man čia atrodo labai pritemti teiginiai. Na, nors neturiu jokios meilės nei amerikiečiam, nei Bidenui, bet šito atveju aš pilnai palaikau tą sprendimą. Ką reiškia, neturiu jokios meilės amerikiečiam ar Bidenui? Ta prasme, Bidenas parodė politinį stuburą ir pateikė ukrainiečiam ginklus dar gerokai iki invazijos pradžios, o JAF yra pagrindinė priežastis, kodėl NATO vis dar yra svarbi pasaulinių lygio organizacija. Nes jeigu tai būtų tiesiog Europinė sąjunga, turint galvoje vokiečius, prancūzus ir italus, nieks neturėtų politinės valios daryti nieko esmingo. Bet vėlgi, būkime teisingi, Lietuva yra saugi dėl to, kad yra NATO, o NATO yra svarbi dėl to, kad yra JAF. Tad manau tiek, paskutinių 10 sekundžių outro aš nelabai matau prasmės rodyt. Tikiuosi, šis video jums patiko. Paspauskit nykščius aukštyn, pasidalinkit. Galbūt parašykit komentaruose, ar pritarėt mano požiūriam ir kritikai Butkevičiaus teiginiams. O šiaip, iki kitų kartų. Čiau!